Nu ką, hebrytė, šiandien video pradžia bus tokia. Reiškia, jau stoviu aukštinkojom. Reiškia, paprašėt apie mitybą, o ne apie sportą, ne? Tai vat, vienu žodžiu, čia toks bus ir apie mitybą, ir apie sportą. Labai durnai skamba. Beje, labas, su jumis Little Z kaip visada. Labai durnai skamba. Nu, pavyzdžiui, dirbu dabar darbe. Ateinu ten į virtuvę ir ateinu kažkur kitur. A ne, nu ir ten vyresnio amžiaus moteris, babutės, močiutės, nesvarbu. Dedukai, senukai. Ir tipo, aš einu parūkyti aikiuose. Tugi sportuoji. Tu rūkai. Čia pirmas bairis. Antras bairis. Ateinu, reiškia, į virtuvę. Duok, sakau, kotletą mane dėk. Padažo yra, yra. Taigi tu sportuoji. Tu valgai padažus? Tai vat suprantat žmonės, apie ką aš jums noriu pasakyti. Tai tipo, jeigu aš sportuoju, tai blėt, aš nesikeikiu, nerūkau, su mergaitėm nebūnu ir nieko nedarau. Aš lygiai toks pat žmogus, kaip ir jūs, tik tai, kad aš sportuoju ir geriu tikrų vyrų gėrimą per brūkšnį proteiną, o ne alų. Suprantat, ar vodkė. Viskas čia su mumis tas pats. Tai vat, reiškia, man labai patinka tas dalykas, kad kur būnu aš, būnu prie ežero. Pavyzdžiui, būnu prie ežero, va, stovėmės dviese su juo. Ir pavyzdžiui, va, ten kitam gale dar kažkas stovi. Ir tik mes nusėjom maikės, jau kitam gale pradeda šnekėti apie sportus, apie metanus, apie bibiunius stovėjimus ir apie kaip kačiokai nieko gero ten padaryti gyvenime negali. Giliai mintį pagavote, ne? Kitas reikalas. Galiu pasakyti dar tokį dalyką, čia ties mityba ir ties sportu. Jeigu tu esi, žinai, 30 metų virš, nesvarbu ar tu vyras ar moteris, tu niekada gyvenime nesportavai, nepyk. Aš tavęs nedemotyvuoju, aš tau nieko, kaip sakau, nepaneigiu, nepažeminu, bet tu greičiausiai 99,9, kad tu nebesportuosi niekada. Kodėl? Todėl, kad tai turi būti įgimta kraujyje. Todėl, kad jūsų mama su močiute, tėčiu ir dėduku, kai jums buvo 13 metų, 10-15, jau turėjo jūs išsiųsti kažkokį sportinį būrelį, ne? O ne dudelę grot mokintis. Ar ten, nežinau, visokių yra, kaip sakoma, ir be sporto kitų šakų normalių, žinai, nebūtina vystyti tik raumenyną, reikia vystyti į smegenis, raumenyną ir piniginą. Tai va, tai tokie va reikaliukai, tai labai man tas užpisa iš tikrųjų, va, kur aš aplink vaikštau, visi pradeda apie sportą šnekėti aplink. Tipo, jo va, reikia susijimti, reikia daryti, tai tu treneris, tai ui, blin, visio, pradedu sveikai maitinsis, nepradėsi, žmogau, nepradėsi tu niekada, ne dėl to, kad tu lohas, ne dėl to, kad aš krūtas, ne dėl to, kad tu kažką, o dėl to, kad čia ne tavo, viskas, čia yra ne tavo, supranti, o čia yra mano, nori padaryti, kad tai būtų tavo, įsimylėki tai, o daryti kažką ten iš prievartos, tai vat tokie reikaliukai. Plačiau dar kitam video aš turbūt papasakosiu būtent kokius maisto produktus reikėtų pasirinkti. Ar ten auginant masę, ar dar kažką. Nu, kratčiai, pakalbėsiu plačiau būtent apie maisto produktus. Kol kas va toks trumpas Ženios pasamprotavimas. Pop, nugaras presas. Pop, HP iš viršaus. Gerai, hebra, geros dienos, o aš toliau smaukausi salėj.